Vaikystėje norėdavau labai daug laiko praleisti, bet mama visada mane limituodavo, neleisdavo labai ilgai žaisti, nes važydavo į kiemą, kad kažką veikčiau, ne tik prie to kompiuterio, bet jeigu mamos nebūtų, kas nors būtų neprižiūrėję, tai manau, praleisčiau nuo ryto iki vakaro ir tai visada. Paskui biški buvo toks tarpas, kai mama biški neprižiūrėjo galbūt, tai jo, paskui pradėdavau ir meluot kažkaip, slėpti kažką, kad praleisčiau kuo daugiau prie to kompiuterio. Mėgstamiausias žaidimas iš tikrųjų mano yra UFC. Nėra lengvas žaidimas, reikia išmokti labai valdymą. Tikrai gerai sekasi, tai va, Lietuvoje, manau, geriausiai žaidžiu. Ir jeigu kas nors atsirastų ir norėtų pasibandyti, iššūkis priimu. Mano šeima vis tiek turėjo meniškos sielų. Brolis labai gražiai piešė, mokyklai piešdavo įvairius komiksus. Motina mano, amžinai atelsi, piešdavo jau paaugęs, rasdavo ant aukšto. Savo gimtinėje ten tam Gražiškių kaime. Rasdavau įvairių piešinių, paklausęs, kieno čia. Tai man močiutė atsakydavo, kad mamo. Tai gal dėl ir dėl to ir aš biškį užsimaniau ir pradėjau piešti. Bet ir šiaip toksai palaidavimo metodas. Sakau, mėgstinių nesu nei prinėrus, nei primezgus. Galbūt tik tai šalikai, va, dukrytį ir kojinytės esu nunėrus. Tai daugiau gal įsiuvimas, siūti irgi labai mėgstu, tai turiu ir suknelių prisisiuvus, ir kelnes esu pasisiuvusi savo. Didžioji dalis buvo prisiminta, kai laukiausi dukrytės, tai ir mezgiau, ir siuvau, ir nėriau, o kai grįžau į sportą, vėl kaip ir po truputį apleidau šitos dalykus. Jeigu būtų viena sporto šaka, kaip anksčiau lankiau tik plaukimą, tai ten tikrai norėjosi kažkokios kitos veiklos. Dabar, sakau, taip, kiekvieną dieną vis tą pačią nedarai, skirtingom dienom, skirtingos rungtis, tai galbūt ir, nežinau, man pačiai tas sportas kaip laisvalaikis yra galbūt. Aš manau, kad iš tikrųjų labiausiai drąsos, man dar, nežinau, vadinkim galbūt ne drąsos, bet tiesiog labiau to ryšto ir pastangų reikia ne savi tikinėti, kad važiuoti motociklu, bet tikinti aplinką, nes kuomet aplinka nerimauja, nepasitikė manim ir netikė manim, tuomet aš savim irgi pradžiu nepatikėti ir jausti blogai, dvejoti. Bet tuomet, kada aplink mane tiki, kad gali, tuomet ir žavisi, ir nuostaba, tebūnie ten tą kruopelytę nerimo yra, bet jeigu yra didis palaikymas, tada aš jaučiuosi geriau. Kad nežinot, piešis turėjo prieš šis metus, teko puptelti su motociklu ir nebevaldau dešinės rankos. Socialinius tinklus išnaudoju taip, kad dažnai darau aukcionus, pardavinėjau savo marškinėlius, paskui pinigus skiriu vaikams, teko vieną kartą skirti sergantiems leukemijai. Iš tikrųjų yra labai smagu prisidėti prie tokių dalykų, kitą kartą net turbūt niekas nežino, net ir žmona nežino, būna tokių dalykų, kad pamatau kažkokią žinutę ar prašymą ir paimu tiesiog, išsitikinu, ar tai yra tiesa, ir paimu ir pervedu, tarkim, nežinau, 100 eurų ir niekam to nesakau. Paprasčiausiai kitą kartą supranti, kad gal žmogui reikia to labiau negu pačiam. Kai jau buvau, nežinau, kiek man buvo, 14, gal 15 metų, tai jau tokie didesniam amžiui, brandesniam, perskaičiau pirmą knygą iki galo. O po to paauglystėje jau iš vis daug skaitydavau įvairių tokių lengvo žanro romanų. Tada vėl tokie buvo pertrauka, buvo nebeįdomu skaityti. Aš šiai dienai tai mėgstu paskaitinėti įvairių ir daug dažniausiai skaitau kokias 2-3 knygas vienu metu. Dabar stengiuosi vežtis labiau knygas negu, sakykim, sėdėti telefoną, nes telefonas irgi iškrauna ir tam jėgų neturi. Na, knyga užėma daugiau vietos ir svorio, bet mažiau apkrauna smegenis, tai knyga labiau didesnis draugas negu telefonas, būtent per varžybas. Turbūt neatsimenu, gal gimiau su meškere, nes būdamas jau pas močiute, aš jau ten žvejo, net nežinau, ne kelių metų, ten visos upės, balos, taip mes vadinam, nes ne žirai ten, tiesiog balos, tai visos buvo išmaišytos ir jau žinojom, kur kokia žuvis. Žvejyba man tai toks atsiplaidavimas visiškai, man sėdžiu, aš galiu žiūrėti, net mano antra pusė klausia, sako, kaip tu gali taip sėdėti ir žiūrėti, kai tau nieks nekimba, man
kažkaip atsipalaidavimas toks nuo visko, nuo visos rutinos, nuo tų kilometrų. Ir tiesiog sėdi, žiūri tą šūdį, ir jeigu dar pagauni kažką, tai toks ir azartas dar. Fainas laiko, laisvo laiko praleidimas tiesiog. Svajonė ir būtų, kad išėčiau į sceną, turėčiau kažkokią dainą, dėl kurios būčiau atpažįstamas. Ir man atrodo, kad tada pasakyčiau, kad va, šiam gyvenime aš kažką padariau, nes kažką sukūriau, kažkokią vertę. Nes sportas lyg ir kūrė vertę, bet tokia, kaip sakyti, neapčiuopiama. Jinai, nu, per sportininką gali kažką deklaruoti, kažką šaukti, bet kad apčiuopiama kažkokio rezultatas Lietuvai. Nu, labai smagu, bet nėra taip, kad kažką sukūrė ir kažkas naudojasi tuo. Improvizacija. Gal ne biškiai.